Kokia figūra ar metafora tiksliausiai galima būtų nusakyti Šliogerio filosofinį reikalą? Šiaip dabartiniai Lietuvos spaudoj pasigirsta balsų, kad Šliogeris yra mūsų Lietuvos filosofinis Kantas. Ir ką Kantas reiškia vokiečiams, tą Šliogeris reiškia Lietuvos filosofijai. Tačiau, jeigu pasižiūrėsim į Šliogerio filosofiją, tai yra antikantiška. Tai yra Kantas ir Šliogeris, tai du antipodai. Ir Kantui Šliogeris yra naivusis realistas, kuris naiviai postuluoja daiktus, bekalbius daiktus, neprikabintus prie jų kalbos simuliakrų. O Kantas kalba apie tikrovės konstravimą žmogaus prote. Ir vat Šliogerio pats tas aštrumas, nervas filosofinio mąstymo yra tai, kad Šliogeris radikaliai pasisako už bekalbę tikrovę, už gamtą, už kalbos daiktus, bekalbius daiktus, atsiprašau, ir jis teigia esmo gamtos filosofiją ir, kaip daro vėlyvuose darbuose, prakeikia visą tą simuliakrų tikrovės konstravimo filosofiją. Tai va, tai Šliogeris šiaip jau yra Lietuvos filosofinis Hamletas, kuris masto tą arba daiktas, arba jo simuliakras. Ar galima kaip nors išspręsti ir sutaikyti šį Šliogerio hamletiškai arba? Arba celiuliozės fabrikai ant kiekvieno upelio kranto, ar švarūs upeliai po dideliais Lietuvos debesimis? Šliogeris yra tipiškas vakarietiškas mąstytojas, kuris pasisako už daiktų aiškumo dieną, kada daiktai yra aiškus ir prakeikia daiktų pasislėpimo tamsą. Bet Šliogeris ir Kantas iš esmės tai yra santykiauja taip, kaip kvepavimas, įkvėpimas ir iškvėpimas. Mes gyvenam įkvėpdami tikrovę ir mes iškvėpiam tikrovės simuliakrus. Ir galima sakyti, kad tikrovės sąrangoje slypi šis susidvejinimas, tikrovės apsirengimas. Ir tuo pat metu vėliau vykstantis jos apsinuoginimas. Ir tarytum Šliogeris ir Kantas yra, Šliogeris mąstė daiktų nuogybę, o Kantas mąstė daiktų simuliaciją prote. Bet realybėje tai iš esmės galima sakyti, kad yra šie du procesai ir kaip Heraklitas sakė, gamta mėgsta slėptis ir gamta mėgsta apsivilkti simuliakrų drabužiais, tačiau jį ir apsinuogina. Tai va Šliogeris jis vakarietiškai, vienareikšmiškai įsipareigojo dienai daiktoiškumo ir prakeikė daiktų pasislėpimo naktį. Ką Šliogerio filosofija gali sakyti aktualaus būsimam filosofijos ir etikos pedagogui? Taip, tai iš tiesų mes 21 amžiaus filosofai, žmonės, gyvename gamtos nuniokojimo situacijoje, ekologinės krizės situacijoje ir turbūt jauną žmogų reikėtų ugdyti artumo gamtai dvasia ir diegti artumą gamtai, atsakomybę už gamtai, dalyvavimą gamtos tinkluose. Žmogus yra ekosistemos narys, kaip ir kiti gyvūnai, ir Šliogeris, iškeldamas gamtą, jis ir nurodė šį aspektą, sakydamas, kad filosofija masto fiuzionta, gamtos daiktus ir tai yra toks jo hamletiškas pasirinkimas už filosofiją, už daiktus, už gamtą ir taip toliau. Kuo išskirtinės filosofijos ir etikos pedagogikos studijos Vytauto Didžiojo universiteto švietimo akademijoje? Šios studijos apjungia daug filosofijos žvaigždžių. Dėstys Algis Mickūnas, savotiškas filosofijos švyturys, kuris dar turi raktus nuo 20 amžiaus didžiosios fenologinės tradicijos, tai yra Eugeno Finko mokinys ir šia prasme Eugenas Finkas Husserlio mokinys, tai Mickūnas yra Husserlio anukas ir iš tiesų Mickūno sąmoningumas yra kaip švyturys, kuris nurodo kryptį į filosofijos jūrose pasiklydusiems laivams. Taip pat galima paminėti Gintautą Mažeikį, kuris yra vienas iš vedančiųjų kritinių teoretikų Lietuvoje ir nuostabios knygos Po pono ir tarno autorius, kuris masto kritinį ugdymą ir taip pat galima paminėti Tatjaną Aleknienę, nuostabią antikos specialistę
ir vertėja Platono, kurios knygas verstas galite įsigyti. Taip pat galima paminėti Dalių Jonkų, to paties Mickūno bendrautorių, ryškiausią fenologą Lietuvoje. Taip pat ten dėstis ir Antanas Mantas Davidavičius, ekologas, ekologinės filosofijos atstovas, bei su literatūra ir filosofija tiltą tiesiantys filosofai, tai yra Liutauras Degėsys, Tomas Kavaliauskas ir aš, Augustinas Dainys. Kur galima rasti daugiau informacijos apie stojimą į Vytauto Didžiojo universiteto švietimo akademijos filosofijos ir etikos pedagogikos studijas? Po šio video apačioje bus nuoroda, ten bus surašyta svetainė, adresas, kur galite paduoti dokumentus, ir ten bus surašyti visi balai, kokio reikia, kad praeiti konkursą. Todėl žiūrėkite informaciją po šiuo video.